Ką, sveiki. Šiandien Gostomelio ruoste. Darysim apžvalgą ne iš Gostomelio, tik tai čia padirbėjom su droniukais. Kai matėt anteną, paskraidėm. O dabar grįžtam atgal į namus ir gausit apžvalgą vakare. Padiskutuosim. Radau minutėlę po automobilio testavimo. Aišku, tikslas ne automobilio testavimas buvo, bet smagi pramoga. O laukiu, kol testuoja dronus, tai minutėlę laisvą turiu, kai matot šalia variklis, didelis variklis, tinkantis dronui, tai yra Mrijos, tikrai Mrijos variklis, vienas turbūt didžiausių variklių aviacijų šiai dienai. Negaliu pasakyti tiksliai, bet lėktuvas buvo pats didžiausias. Tai va, tikrai esu Gostomelio oro uoste. Iš čia darau šiandien dienos apžvalgą, kaip ir minėjau, matyt. Tai yra 716 diena. Pirmiausiai, aišku, dėkoju visiems sekėjams, kurie spaudžia like, kurie prenumeruoja kanalą. Nepamirškite, jeigu neusiprenumeravę, prenumeruokit, taip greičiau pamatysit naujienas, ką įdedu. Taip pat dėkui, kurie palaiko kanalą, prisideda finansiškai, nedaug, bet vis tiek tai yra smagu gauti. Taip pat tie, kas parėmė dalinius, tai yra nupirkta planšetė. Viena perduota už tos pinigus, vienas EcoFlow ir Starlinkas, kurį dabar aš ir naudosiu, kai važiuosiu į tenai, tai paskarius liks jisai, bet teks pasinaudoti. Tai va, tokios naujienos, yra smagu. Aišku, dėkui, kad ten klausėt, sako, ar pikstu, ar nepikstu, kad remiat kitus. Aš sakau, aš nekonkuruoju, dėl tos čia ne biznis yra, ta prasme. Čia yra prisidėjimas nuo širdies, tai ką darau, tuo, kuo tikiu. Tai dėl to galit remti Blue and Yellow, Aida Bubina, ten, kuris varo automobilius, Miliūtės projektus, toliau Saulės Miltis, LDK palikuonis, Kalnas yra organizacijų. Visi kovojam ir padam tik dėl vieno, kad greičiau pasiektų ukrainiečiai pergalę. Nes kai matom, kad jos paramos reikės dar daugiau, negu dabar jos yra, amerikiečiai kol kas pabėgo į šoną, galima sakyti. Tai va čia bus turbūt didelė problema. Šiai dienai taip yra didelė problema su šaudmenim, neslėpsiu. Visi žinot, kad kokį kiekį, gal vieni daugiau žino, kiti mažiau, bet realiai tiek, kiek kalbu, tai vienam artileriniam pabūklui parą gaunasi 5 šūviai. Tai visiškai nieko. Tai dėl to ukrainiečiai persimetė ant drono ir daro operaciją su dronais. Tai kai sakau, iš to, kai neturiu gerų dalykų, darau, sukuosi su tuo, ką turiu. Tai kaip ir su šito šaranu, galiu važiuoti gerais keliais, bet jeigu reikia, aš pravažiuosiu ir bekelę. Nu, pratrauksiu, jeigu nepravažiuosiu. Tai va tas pats, mašina neskirta tam. Taip pat ir dronai. Jie pagelbė, bet tai nėra pagrindinė priemonė. Aišku, dar įvykiai turbūt visim aktualo šios dienos, laukiau ne vieno skambučio iš draugų pažįstamų, ką manau apie Zalužnio Sirskio pakeitimą. Trumpai pasakysiu tie, kad nematau šią didelės problemos, kad pakeitė vadą, vienas vadas keitė kitą vadą. Abudu yra baigę vienodas mokyklas, tai kompetencijos yra vienodos, tai yra, aišku, pradinė karo mokykla Sirskio baigta Rusijoje, visi tai žinom, biografija rusiška praeitis, bet tai nieko nesako, kad yra prastesnis patriotas ir prastesnis karys. O toliau visi aukštesnių vadų kursai yra baigti Ukrainoje, tą, ką turi, tokį tu patį turi ir Zalužnis išsilavinimą. Tai kalbant, iš tos pusės viskas šia kaip ir lygu. Toliau viskas priklausys nuo komandos, kokio komandą jis suformuos, kaip bandys įgyvendinti galbūt kariuomenės reformas, kurių tikrai reikia šiai dienai ir stipriai reikia, norint išnaudoti mūsų vakarietišką įrangą, techniką efektyviai mūšio lauke. Tai manau, kad iš to pamatysim, bet frontas tikrai nesustos, nes Sirskis eina į frontą ir fronto linijoje vadovauja kariu, vadovauja vidutinės grandies karininkai ir seržantai. Tai tokia mano nuomonė. Nie. O norėčiau dabar apžvelgti savaitės įvykius, tai kas įvyko per savaitę ir aišku, paskui ateisim prie žemėlapio, aptarsiu, kokie įvykiai aktualūs įvyko šiai dienai, ką mes turim fronto linijoje, tai tokie savaitės įvykiai laikotarpiu nuo vasario 3 iki vasario 9, aišku, kai visada išlieka Donetskas, Charkovas ir
Avdyvkos, sakykime, Doneckas yra Avdyvkos, Avdyvka yra Donecko kryptie, tai šitas karščiausias, aišku, dabar mažai informacijos yra iš Krinky, kairio Dniepro kranto, tai Donecko kryptimi vyko smarkus mūšiai netoli Novomichailovkos, į vakarus nuo Kliščievkos, tai ten tikrai vyksta mūšiai, tai yra rusams aktuali situacija ir šiandien yra ten pasikeitimų, tai va, apie juos pašnekės ten realiai keičiamasi taktinė situacija, vieną dieną vienų geresnė, kitą dieną kitų, bet ten mūšiai vyksta labai rimti. Rusijos ginkluotosios pajėgos įnirtingai bando šturmuoti Avdyvką, bandydamos prasiveržti į miestą iš šiaurės krypties, Zaporožės kryptyje. Pagrindiniai mūšiai vyko prie Verbovos ir Robotino, ten taip ir išlieka. Aktyviai naudojami piločiai lėktuvai. Kamensko kryptime apšaudimas kasetiniais šaudmenimis priešingai palygint su Hersono kryptimi priemonių naudojimas yra silpnesnis. Charkovo ir Lugansko kryptimi rusai sutelkė apie 40 tūkstančių karių, mažiausiai 500 tankų, paskelbtama puolimui prie Kupiansko. Tokia situacija pirmiausia siekiama sukurti informacinį rezonansą. Straipsniai apie galimą Rusijos ginkluotojų pajėgų puolimą Charkovo kryptimi pasirodė daugelį pasaulio žiniasklaidos priemonių. Tačiau situaciją nereikėtų nuvertinti. Rusai gali pradėti mėsos puolimus, kad nukreiptų Ukrainos pajėgų dėmesį nuo Avdyvkos. Karinių veiksmų suintensyvėjimas, kaip teigia ankstesnėse pranešimuose, gali prasidėti kovo mėnesį. Tai kaip ir pernai buvo sutelkta 100 tūkstančių, 1700 tankų, 1000 artilerijos pabūklų. Dabar apie artilerijos nekalbam, bet skaičiuojama kažkur apie 700. Tai vat, man toks vaizdas, kad ta kryptis tampa labiau hubu, į kurį sutraukiama ir toliau metama į Kupianską, Zaporižės kryptį, galbūt net, sakyčiau, stiprina ir Krinky, kairį krantą, vien tik dėl to, kad ten jau ir 358 armija, liktai atsisakė, jeigu, ar 308, galiu sumaišyti, atsisakė kariai ten buntą biškį kėlė, tai, sakykime, Rusijai nėra stabilų. Pasirodė žinios tokios informacija, kad du generolai ruošiasi tankus apsukinėti Maskvą dėl visos susiklošęs situacijos fronte, aprūpinios ir visa kita. Tai sakau, čia darosi jau ir Rusijai. Galbūt tai propaganda, taip siekiama parodyti, kad kiek Rusija silpna ir bandys judėti į priekį. Tai va, žiūrėsim. Hersono kryptimi situacija apskritai smarkiai nepasikeitė, pagrindiniai mūšiai vyksta prie Krinky, vyksta aktyvus bepiločių orlaivių priemonių ir bepiločių orlaivių programinės įrangos karas bei artileriniai dueliai. Bepiločių skraidiklių naudojimas paveikė padėti kairio kranto fronte, iki minimumo sumažinant šarvuočių naudojimą. Iš esmės, Ukrainos pajėgos sukūrė ir išbandė bepiločių orlaivių karo koncepciją, kuri realiomis mūšio sąlygomis turi ir savo privalumų, ir aišku, turi savo minusų. Kadangi jos negali kovoti be kitų priemonių pagalbos. Sakim, jeigu norint turėti efektyviai, dronai nepakeis niekados artilerijos, nes jie kol kas nenugabena tokio kiekio šaudinų, ką nugabena 155 artilerinis šaudmuo. Aišku, minosvaidis 120 irgi daro savo didelę žalą. Tai kol kas jos yra kaip pagalbinė priemonė, bet jinai dirba panaudojant teisingai, dirba efektyviai. O dėl be piločių realiai rusai verkia, būtent kairiajam krante Telegram kanalai verkia dėl to, kad tikrai didelę žalą daro tam krante ne tik artilerija, bet ir be piločiai. Bet ten ir artilerija gerai dengia. Tai va, Rusijoje per mėnesį liepsnojo 3 naftos perdirbimo gamyklos, naftos terminalas ir kelios naftos saugyklos. Infrastruktūra, kuri pernai Rusija atnešė trečdalį jos eksporto pajamų, buvo atakuojama dronais. Smūgių geografija nuo Juodosios jūros iki Volgos aukštupio. Visų pirma, 24 metų vasario 3 dieną naktį Rusijos Volgogrado mieste sudegė Lukoil naftos perdirbimo gamykla. Du Ukrainos atakos bepiločiai lėktuvai atakavo naftos perdirbimo gamyklą už daugiau kaip 300 km nuo Ukrainos ir Rusijos sienos. Volgogrado naftos perdirbimo gamykloje per metus perdirbimo apie 14,8 milijonai tonų naftos ir yra viena didžiausia Rusijoje. Išpolių prieš naftos saugyklas ir terminalus poveikis pastebimas iš karto, nes sudeginamas didelis naftos kiekis. Tačiau žala naftos perdirbimo gamykloms turės ilgalaikį poveikį, sakė Juodosios jūros strateginio tyrimo instituto sankcijų laivybos laisvės stebėsienos grupės vadovas.
Rusijai teks importuoti dalį įrangos, o tai gali tapti neįveikiamų iššūkių dėl sankcijų. Tam tikrą prasme, Volgogrado naftos perdimo gamyklos atakos nuostolius galima palyginti su sausio 21 dienos įvykusiais Novatek Ustiluk terminalo atakų nuostoliais. Ką galima daryti išvadą? Tai yra 24 metų padėti frontelėms abiejų pusių be piločio laivių integravimas į bendrą mūšio valdymą kaip vieną iš galimų ginkluotės naudojimo rūšių. Atitinkamai Zelenskio sprendimas sukurti dronų armiją yra itin svarbus Ukrainos pajėgoms dėl nepakankamo vakarietiško ginklų aprūpinimo. Nes rusai taip pat stato ant aktyvios be piločio orlaivio naudojimo mūšio linijoje. Tai požymis, kad trūksta tradicinio artilerijos sviedinių. Ukrainos pajėgos daugelį krypčių šiai dienai dėl šaudmenų trūkumo kaip pagrindinė ugnies priemonė, dar kartą sakau, naudoja dronus, ypač Chersono srityje, kuri pranašumų naudojant bepiločius orlaivius turi pranašumų naudojant bepiločius orlaivius, dėl kurių rusai gerokai sumažino sunkiosios šarvuotos technikos naudojimą kairiajame Dniepro krante. Taip pat artilerijos apšaudimų skaičių. Dronų armija Ukrainos fronte virsta Ukrainos šarvuočiais. Tai taip yra, nes daugiau nieko negali išnaudoti efektyviai dėl vėlgi tų pačių paramos trūkumo šaudmenimis. Efektyvus dronų artilerinės bei reaktyvinės ugnies sistemų panaudojimas padarytų nemažo masto fronto proveržius, bet dronai yra universalas. Jie gali vienodai efektyviai naikinti šarvuotą techniką, priešo gyvą jėgą, priešo karinę pramonę, karinę ir pramoninę infrastruktūrą. Tai patvirtina šių metų sausį vasarį padažnėję smūgį Rusijos naftos perdirbimo gamykloms. Bet kol kas negali pakeisti raketų, kurių padaroma žala viršyje kartais. Tai vat tokia situacija fronte praeitą savaitę susiklostė, tai yra šią savaitę, tiksliau, dar savaitę nepasibaigė, bet turim šiandien tą dieną, kaip sakom, kas yra kas. O žvelgiant į fronto liniją, tai galiu pasakyti labai paprastai, kad atsidarysim tuoj mes žemėlapį ir galim pradėti, aišku, būtų nuo Sinkivkos, kaip visada. Čia mes ją ir turime. Aišku, kai matau, kad nepasiteisino, turbūt greičiausiai bandymas apeiti Sinkivką iš šitos krypties ir išeiti į Petropavlivką. Dabar pagrindiniai smūgiai, kaip matom, yra centriniai ir dešinysis flangas. Seniai tai buvo Sinkivkoj, bet daužo tegul galvą į sieną, manau, kad čia nieko stipriai nepadarys, nes proveržio nėra. Aišku, atvaryti tankai turės savo privalumą, jeigu juos panaudos. Bet čia tankus tikrai stabdo labai gerai dronai irgi šitoje kryptyje. Toliau, aišku, išlieka būtent šita Orlenka kryptis. Nuo čia tikslas yra išeiti į kelią Pišeną ir taip atkirsti Kislivkos ir Jaginė grupų krypties gynėjus. Aišku, tas pats užduotis yra ir Tabaečka, tai išeiti va tai va. Ir vėlgi tas pats gausis, kad apsutaiti keliu, bet kol kas šia proveržio nėra, rašistai yra strygę. Kita kryptis yra tokia labai įdomi, tai yra Terni. Čia rašistai, sakysiu taip, vienoje vietoje turi privalumų vieną dieną, kitoje neturi, realiai vyksta apylygės kovos. Šiai dienai šiek tiek jie pasistumėjo, jeigu aš neklystu į priekį, galiu ir suklysti, nes sakau, vieną dieną taip, kitą dieną taip, tai čia visko gali būti. Neslėpiu. Ne, nepažymėta, kad kas, bet buvo pranešimas, kad pajudėjo šitoje vietoje į Terni kryptį. Tiek to. Turim kaip turim, tai reiškia, šią situaciją nepakitus, bandoma kovoti. Taip pat sudėtinga situacija yra Srebrenskai Lesnyčiusvė, tai va čia kur yra, čia Zovas ginasi, tiksliau Zovo vadas vadovauja, tai ne tik Zovas, nacionalinės gardijos daliniai yra pritraukti. Kovos vyksta vėlgi taktinės situacijos pasikeitimas, čia buvo perimta viena pozicija, kita pozicija, vėl teko atiduoti, kadangi čia tikrai yra sudėtinga judėti dėl užminuoto miško, ne vėl tai vadina mišką stebuklingu, kai jokauja, išeisiu kojom, grįžai be kojo, čia yra toks kariškas humoras, bet
yra tiesos, minų yra daug. Tai va čia vyksta dabartinė tikrai didelį įtampą. Jeigu Bilohirovka, kaip ir buvo, liktai suaktyvėjusi ta ataka Bilohirovkos, bet vėl šiek tiek atslunga, įtampa išlieka, bando daryti spaudimą, kad iš Bilohirovkos Terikono pasitrauktų ukrainiečiai, bet čia situacija yra nepasikeitose. Spirnės kryptyje situacija lieka stabili, priešas bando atakuoti ir atsitraukia. Galbūt didesnis pasikeitimas yra Chromovės krypti, čia priešas pajudėjo beveik apie 1,5 kilometro, tai yra va, šitas kampas buvo, jeigu neklystų kažkaip tai panašiai. Šitoje vietoje buvo pajudėta į priekį. Tai ukrainiečiai jau reiškia, jie įdinėja, bando daryti šitoje vietoje plėštą. Prieš tai bandė daryti Bogdanovkoje, čia buvo sustabdyti. Tai dabar juda nuo Chromovas, bet žiūrėsim, čia yra laukai ir eina link aukštumų, ta prasme, eina žemumom, nes Chromovas, vadinu Chromovas, čia yra aukštuma, per kurią turėtų laikyti. Aišku, jie juda šito kelio kryptimi, tai Chasiv Yar, kur yra jų tikslinės objektas. Jeigu kalbam Klišievkos krypti, mūšiai vyksta aukštumoj, be pakeitimų, tik esą, va čia yra prarasta nedidelė pozicija, aišku, dėl to, kad nesugebėjo išlaikyti savo pozicijų ukrainiečiai, dėl ugnies trūkumo, tikrai dėl ugnies priemonių trūkumo, ne dėl kažko kito, kad trūkstų drąsos ir taip toliau. Einam toliau link Avdyvkos, tai čia mūšiai vyksta pagrindinai dabar prie kokso chemijos gamyklos. Tai kokso chemijos gamyklą mes turime kažkas tai va taip gautusi. Aš grubiai pažymiu, kad suprastumėt, orientuojamės. Ir ją bando apeiti būtent iš šitos pusės dešinės ir kairės, sakykime, bet kairėje jie prie Stepovojas užstrigo prieš gerą mėnesį. Tai čia, sakykime, kol kas nėra tokios aktyvios atakos, pagrindinės atakos yra čia ir čia kiekvieną dieną po biškį stumės į priekį. Kai matom ir karjero, jau dalį jie kontroliuoja. Toj karjeras priklausys būtent rašistams ir tikslas yra išeiti į sankryžą, kur yra pagrindinis logistinis kelias į Avdyvką. Tai reiškia, jeigu pradės kontroliuoti šitą sankryžą ir šitą kelią, Avdyvkos gynėjai tampa dalinai, galima sakyti, apsuptyje. Beliks laukų kelias, tai yra turbūt taps laukų kelias gyvybės keliu. Jeigu čia šitoje vietoje, kur buvo prasikasta per vamzdžius, visi sako, buvo panaudotas kanalizacijos vamzdis. Iš tikrųjų, kanalizacijos vamzdis nebuvo panaudotas. Buvo panaudotas jisai tik tam, kad eiti krypti. Ten buvo taip, kasasi, pjauna vamzdį ir eina toliau, nes vamzdis buvo kažkur pagal vizualiai taip apie 400 mm, 40 cm diametro. Tai suprantam, kad žmogus į ten neįlys ir tiek neprastums nieko. Ten realiai buvo padaryta kalna kasybos tunelis normalus ir tokiu būdu išeita į priekį. Tai čia plasdarmas nesuveikia, realiai ukrainiečiai puikiai laiko tą plasdarmą, neleidžia jam plėsis, nes kad čia judėt, normaliai technika negali važiuoti ir pagrindė viskas laikosi ant mėsos. Jeigu toliau judant, mes turime Marinką, tai čia šiek tiek pajudėjo rašistai link, galima sakyti, Kurachovos, Georgivkos kryptime, irgi pajudėta prarastos pozicijos. Šiai jų tikslas yra išeiti į Kurachovą ir tokiu būdu atkirsti ukrainiečius nuo sujungti plasdarmą su Vugledaro. Jeigu mes kalbam nuo Mikhailovką, tai čia yra tokia įdomi situacija irgi. Šiandien čia jie išėjo į priekį, prieš tai buvo atsitraukę, keičiasi, va šitas kamputis yra aktyvus, bet kol kas tai yra tik tai taktiniai laimėjimai, kuri pozicijos keičiasi vien, tai pas vienus, tai pas kitus. Tai realiai situacija nėra stipriai pakitusi, kažkas katastrofos kažkokios nėra. Ties Vugledaro ukrainiečiai šiek tiek pasistumėjo į priekį, atkovojo pozicijų, tai galite irgi pasižiūrėti, matėt, kiek buvo, va tai va, ir atkovojo keletą taktinių pozicijų, sakykime. Taktinė situacija šiai dienai čia yra dėkinga ukrainiečiams. Jeigu verbavoja, tai čia galit pažiūrėti, kaip tik video paleisiu, kur šturmavo SSO daliniai, kai matom, labai puikiai dirba, tvarkingai šturmuoja pozicijas,
panaudoja dronus, aišku, būtų artilerija, būtų lengviau, visi ir galėtų ją vykdyti, tą operaciją įvykdyti labai puikiai, bet yra kaip yra, jie dabar atkovojo šį čia, vat, kur yra mėlyna, čia šitas video buvo biški iš anksčiau padarytas, kiek aš suprantu. Tai vat, šitoje vietoje ten savaitės bėgė šitą poziciją, buvo tik tai, kad žemėlapį mes dabar gavome informaciją, sakymo, čia buvo įdėta ta, kad atkovota šitą vietą. Tai SSO darbas, tikrai personaliai viskas padaryta, pretenzijų kaip ir nėra. Kas kišiausiai, prasidėjo operacijos, ilgai nebuvo girdėta, būtent šitoje vakryptyje. Jeigu žemėlapis pažymės, čia buvo atkovotos keletą pozicijų. Ta prasme, Petihankose yra šioks toks pakeitimas, bet jo, tai va čia labai nedidelis, bet Kananskos kryptyje, bet skaitoma Petihanka, Kananska. Ir čia yra tikslas, aišku, išeiti į Vasilivką, va čia logistinį kelią perkas, bet, sakau, čia jau padarė šiokį tokį judesį. Gali būti, kad kažką ukrainiečiai galvoja, nors turėtų būti gynyba. Tai, sakau, kol kas darosi įdomus veiksmai. Toliau mes turime Krinkį, ten situacija yra stabili. Kaip matom, ukrainiečiai darosi placdarmą, minuoja Krinkų prieigas ir rašistams neleidžia niekur judėti toliau. Nors šiandien metamas tikrai didelės pajėgos, kad ukrainiečius išstumti iš šitos zonos. Aišku, žiūrint giliau, biški toliau už Ukrainos teritorijos, tai yra Rusijos teritorijai, ukrainiečių dronai vėlgi paleido, jeigu neklystų, Krasnodaro krašte, sunaikino vėl dvi naftos gamyklas, apšaudė iš dronų, paskui buvo sunaikinta kažkur dujų magistralė ir dar geležinkelė įvykdė diversinį aktą, čia, jeigu neklystų, Rostovo ar, man atrodo, Rostovo kryptyje. Esmė nėra, kad Ukrainos diversinės grupės arba partizanai dirba idealiai, gražiai, tvarkingai, tai šitoje vietoje esu nustebintas jų padaryta pažanga pasiektais tikslais. Aišku, mane nustebino netgi Blue Yellow šiandien. Aš atsimenu, kai buvau minėjęs, kad 110 brigada užsakė NT-servis ir Blue Yellow apmokėjo šituos rebus, radioelektroninės kovos priemonės, nepatikėsit, va dabar yra net jau padėka jų Blue Yellow ir Viktorijai, kuri išėjo į mane, kai sakant, teko suvest su Blue Yellow ir pasiekėm rezultatą bendrą, jau jie yra tenai ir dirba. Tai man yra smagu, kad galima padaryti greitai, kai turi įmonė pinigų, padaryti tokį greitą rezultatą ir pasiekti tikslą. Tai yra, reiškia, mes padėjom. Ir labai greitai padėjom, tai todėl siūlo visiems, kai sakau, remti, nesvarbu ką, remki dabar radarom akciją. Ten tikrai dalykai yra geri, tai yra man patinka tai, kad gali jie dirbti naktį, tai yra naktinis žironas, sakykime, naktinio matymo žironas ir lazerinis taikiklis. Su juo aš esu dirbęs, žinau, kas tai yra, superinis reikalas, ypač naktį, mažų padalių naudojant taktiką, galima daug ką pasiekti. O ir dabar dirba vyrukai be šitų dalykų, su minimaliu aprūpinimu, vienas naktinis žironas arba du skyriui. Tai yra tikrai mažai. Skyrius turi būti pilnumoje aprūpintas. Tada bus pasiekti didesni ir geresni rezultatai. Dėkujame krūtomu fondu Blue Yellow ta Jonasu Orfanu za taki neobhidni na Avdijevskomu koksohimiju sistemu REP. Ikomi Rošničenko Roda, tvoji druzi, як завжди, рятують. Дякуємо народу Литви за допомогу Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! Tai šiandien tiek trumpai iš Kijevo, Gostomelio uosto. Dar kartą sakau, čia yra tikras mrijos variklis. Kai sakė, kažkas neturiu kiaušų, gal yra buvo klausimų, man atrodo, galiu laiko turiu dar atsakyti, galiu pažiūrėti klausimus. Atsidarysiu YouTube'ą ir pasižiūrim, kas ten per klausimai buvo. O, Valdas tam, sakai, travel, tau drąsos neužteks ten sėdėti. Taip, matai, sėdžiu čia. Gaila, tau nepasisekė. Siūliau susilažinti, gali paremti.
Bet matau, kad kiaušiniai silpnėm. Jo, dėkui, Erikas Daugardas, sėkmės kovojant prieš tą velnio ordą, dėkui. Pakovosim, mes ją tikrai nugalėsim visų bendra susitelkimų ir pagalba. Čia kažkas už kažkokią akciją, galim pažiūrėti, kokią čia akciją siūlo. Ha, čia debilas rašo, tai smagu yra, kaip sakant, mes tikrai dirbam to klausimu ir Darius der Grosse, reiškia vatnikas. Gediminai, tikrai turiu šaudyklą, galiu pasakyti, galit prisidėti, nupirkti savo šaudimo programą, atvažiuoti, mes už tos pinigus kažką nupirksim ukrainiečiams, ko reikia jiems. Taip, ginklų negrasinu nei vienam, kaip bus karas tikrai naudosiu, dabar tai yra pramoga. Rolandai, nepikstu, kad remi praeitie žvalgą ar Blue Yellow, man jokio skirtumo, tu padedi vis tiek Ukrainai, nesvarbu, per ką tu tai padedi, tai yra super reikalas, reiškia, supranti, kas tai yra. Aidas, tai galima, čia matau, čia man šitas komentatorius visuomet patinka, dar kol kas neblokavau, bet kai užnis užblokuosiu, tiksliau neblokuosiu, ten yra kita įdomi konfiguracija, tegu nežino, tai man patinka toks pasireiškimas, tai galima sakyti, kad ukrainiečiai puola visų frontų ir laimi neigiamai. Nu, jeigu tu matematikas, tai taip, galima taip sakyti iš matematinės pusės. Jie nepuola. Buvo aiškiai pasakyta, perėjo į aktyvę gynybą. Tai nereikia čia iš savęs daryti kieto kario. Jeigu, kaip sakau, norit, važiuok, pamatysi. Jeigu norit pagelbėti automobiliais, galit pasakyti, kad turiu automobiliuką, galiu pasiūlyti pagalbą. Šiaip taip ir va, aš irgi su Šaranu važinėjau, tikrai nevažinėjau su jokiais Dodge'ais, Land Rover'eis ar Hilux'eis, tai yra front atiduoti dalykai. Kiek toli su juo nuvažiuosiu, nežinau, dabar ieškau su kuo važiuoti į frontą, bet išspręsim tą problemą, nematau, kad čia bus didelė problema. Yra draugų, kurie pagelbės. Tai norit, galit pagelbėt man, galit frontui, atvažiuosit, pamatysit, turėsit gerą ekskursiją, šarvai yra, šalmai yra, viskas yra. Bet suprasit, kas viskas, kaip viskas atrodo. O visa kita tai yra, sakau, frontas juda į priekį, priešas yra naikinamas ir manau, kad viskas čia bus gerai. Aišku, reikės laiko. Amerikiečiai kol kas negalės padėti artimiausių laikų, tai visa parama teks ant Europos, kas išlaikytų stabilią situaciją Europai. Taip, mes gyvename gerai, sutinku, yra komfortas, yra malonu, bet geras gyvenimas silpnina žmonės. Stiprus žmonės daro stiprias valstybės, bet silpnus gyventojus. Tai va, kad nebūtume silpni, reikia kovot ir eiti priekį. Tokia biški moralė mano, kaip sakant, bandau pamoralizuoti, tai padėkit frontui daiktais, pinigais ir iki sekančio, nepamirškit remti ir mano kanalą. Dėkui jums visiems, iki sekančio.